Sveiki, gyvi mėlyje. Seminarė esu jau ne pirmą kartą ir kiekvieną kartą atrandu visų daugų naujų kažkokių išvalgų. Tikrai rekomenduočiau bet kam besidominčiam, ką jisai veikia apie savo nekilnojimo turtą. Išgirdau, tarkim, tokią vertingą nuomonę, kad įsivaizduokite, jeigu jūs turite nekilnojimo turto su paskola ir mokate 40% nuo savo atlyginimo bankui už jį, tai kiek jis jums realiai kainuoja? Jis jums kainuoja jūsų šeimos realiai susituokus, tarkim, nuo 30 iki 60 metų pusė jūsų viso biudžeto šeimos. Tai daug ar mažai tas nekilnojimas turtas kainuoja. Nes kiti galvoja, mes čia tokie protingi Europos mastu žvelgiant, kad kiekvienas turim turėti savo nekilnojimo turtą, o kitų vidurkis Europoje yra 50%, ar ne? Tai gal jie yra protingesni ir pranašesni, nes kiek kainuoja tie remontai, eksploatacinės išlaidos, gal tiesiog verta nuomoti. Tai jeigu jūs norite išgirsti, ar verta pirkti ir ar dabar tai verta daryti, ar tiesiog truputį lūktelti, nes dabar jau užkilusios kainos, rekomenduoju irgi tokią pobūdžio seminarus.